Lietuvių projektas. Prieš mane regite Martyno Mažvydo progimnazijos mokyklą. Ši mokykla yra Dariaus ir Girėno gatvėje. Martyno Mažvydo mokykla buvo įkurta 1920 metais, prieš 102 metus. Mokykla atsirado todėl, kad vaikams reikėjo mokytis. Ši mokykla yra svarbi, nes turi savo himną ir yra pati geriausia mokykla Tauragėje. Žmonės šią mokyklą lanko kiekvieną dieną. Nelabai nustebima, kad kiekvieną dieną yra lankomas šis pastatas, nes jį ir juk yra mokykla. Jeigu jūs žadate gyventi Tauragėje, būtinai ateikite aplankyti Martyno Mažvydo progimnaziją. Juk ji pati geriausia mokykla Tauragėje.